Labas, Rima. Nu, labas, labas. Žinai, aš tau noriu parodyti savo tokį naują, įsteigiau, savo pagyrimų raštą. Bet žiūrėk čia, nu, yra viskas, ką aš gero padariau, yra surašyta. Nu, bet žinai, dar labai norėjau pasidžiaugti, žinok, aš baigiau savo studiją su pagyrimo raštu. Nu, tikrai didžiuojuosi tuo. Jo. O tu girdėjai mano kalbą, kurią aš pasakiau už vakar, žinok, labai gera buvo. Iš tiesų, mes labai dažnai ieškome patvirtinimų iš kitų žmonių. Tačiau kiti niekada nepasakys, kas mes esame iš tikrųjų. Turime pažinti save, pažinti, kas esame ir priimti Dievo meilę, kad įgytume ramybę, būtume ramos. Ir neieškotume karštligiškai patvirtinimų iš kitų. Kaip gražu, kaip gerai, kaip gražu, kaip gerai. Iki.